Kur ten kodens atrinksiu? Nebėgs kaminas. O kaip tai pataisyt? Kaip tai pataisyt? Atsilupiu va šitą lentą. Atsargiai įsipjaunė va tas lentas. Bet aišku, čia sudraskysi, nes čia va tai, kur jie supjaustė viską. Man atrodo, reikia atsidengti stogo dangą. Gal jiems reiks net viršutinį lankstį nusimt. Ir aišku, sunku pasakyt, kiek jie tų plėvelių čia pridėsi. Gali būt, kad jie kokias keturias jas įtiesi, žinai, kad tai va, negaliu tai pasakyti, nes ką aš matau, tai va įtiesta viena ciela. Va. Čia ateina ir čia, tai gal jie čia ir padarė gerai. Bet jau tada čia dėl kultūros neraukšlinkit, negarbanokit, nedarykit, neįsitempę. Padarykit gražiai, kad atėjai, kad nebadytų tokie durniai, kai aš pirštams.